Roveretto mieste šiaurės Italijoje esančio Maria Dolens varpo dedikuoto kritusiems visuose karuose ir 1965-aisiais palaiminto popiežiaus Pauliaus VI skambesys užbaigė pirmosios 2015 metų dienos vidudienio maldos susitikimą. Taip pat švenčiant 48-ąją pasaulinę taikos dieną, linkint atsisakyti karo ir dirbti dėl taikos ir dėl tautų brolybės. Malda yra taikos šaknis, pabrėžė popiežius Pranciškus, melsdamas šios dieviškos dovanos ir primindamas pasaulinės taikos dienos temą. Nebe vergai, bet broliai. Nes karas mus paverčia vergais ir visi turime įsipareigoti prieš vergovę. Kiekvienas pagal jam tekusią atsakomybę. Pranciškus pakvietė visus atsiminti arba paieškoti savo krikšto datos, nes prie krikšto gimėme naujam gyvenimui, padedant motinai bažnyčiai, kurios modelis yra motina Marija.